Dėl vyriausybės valandos paminėsiu, kad nedalyvauja dėl komandiruočių Ingrida Šimonytė, kuri yra šiuo metu Jungtinėse Amerikos valstijose, Arūnas Dulkys Belgijoje ir Gabrielius Landsbergis Austrijoje. Kiti ministrai turėtų būti čia. Ir pirmasis jų klausė Arvydas Nekrošius. Dėkuoju posėdžio pirmininkė, klausiu energetikos ministro. Dėl Igničio turbūt puikiausiai žinote, kokia yra dabar situacija. Žmonės rašo laiškus, piktinasi. Vakar turėjom ir energetikos ir darnios plėtros komisijos posėdį. Kalbėjom apie jų legendinius išsiųstus žmonėms laiškus, kur keičiamos sutartys. Be vartotojų žinios siūlomas tik vienas planas. Nepateikiama jokių alternatyvų, taip pat nenurodoma galutinė kaina ir jeigu tas žmogus to laiško netgi nepamato, automatiškai tos sutartys fiksuojamos 3 metams. Tai mano toks klausimas būtų, ar tai nemanote, kad yra panaši situacija, kai buvo vasaros pabaigoje su Perlo energija ir ar neketinate kreiptis į valstybinę vartotojų teisų apsaugos tarnybą, kuri tuo metu fiksavo pažeidimus analogiškus kaip ir dabar su Igničiu. Ir galbūt Igničiui grėstų 3% metinių pajamų bauda, kaip ir tokios savavališkos sutarties laužimų su vartotojais. Tai ką jūs galvojate apie tai ir ar ketinate imtis kokių veiksmų? Ačiū. Veikia. Teko šitą klausimą aptarti su reguliatorium. Kaip žinia, Ignitis savo veiksmų atsisakė ir su reguliatorium tiek su įmonė yra sutarta artimiausiai organizuoti bendrą sutikimą, kurio metu bus paprašyta kiekvieną kartą vykdant bent kokius didesnius pakeitimus susijusius su planais, derinti su reguliatoriu. Dar kartą noriu pasakyti, kad nuo šiol visi veiksmai bus planų keitimo, turės būti derinami su reguliatoriu. Tai, žiūrėkim, tai pirmas dalykas, kad įmonė tų veiksmų atsisakė. Iš kitos pusės įmonė atsiprašė vartotojų, aš manau, kad ta situacija, kokia yra dabar, jos nepasikartos po šitų veiksmų, kuriuos ėmėmės.